karjera prasidėjo dar besimokant. Aš nuėjau dirbti į nekilnojamo turto į valdymo įmonę ir ten praleidau 5 metus mokydamasis, kaip galima daryti verslą, kaip galima valdyti investicijas. Mano laimei prasidėjus krizei mūsų keliai išsiskyrė ir tapau nepriklausomas konsultantas, kuris metus bėgiojo ir šniukštinėjosi, ką kur galima pakonsultuoti ir kam galima papasakoti, ir už tai rinkosi pinigus. O 10 metų pabaigoje pasidariau pirmą pirkinį, nusipirkau iš valstybės valdomą melioracijos įmonę ir pradėjau burti draugų komandą arba specialistų komandą, kuri padeda tvarkyti su įmonė. Tai buvo užuomazga to, vat, dabar per pusę metų iš kažkokio išaugusio rizikos kapitalo valdymo kompanijos, reiškia, užuomazga. Šiuo metu vadovauju investicinėje kompanijoje Amber Capital Partners. Subūriau draugų ir specialistų kolektyvą į valdymo įmonę, kuri užsiema per krizę sugriuvusių verslų tvarkymu ir mes taip vadinam pakavimu. Tai veikiam kaip rizikos kapitalo fondas, investuojam gal truputį mažesnius arba vidutinės įmonės intervale tarp 100 ir 300 darbuotojų. Ir šiuo metu taip jau išėjo, kad sukoncentravom į statybos sektorių. Tai turim kelias įmonės Raseiniuose ir Ukmergėje. Ieškom įmonių finansiniam sektoriui. Manau, kad ir kitose sektoriuose galima surasti perliukų, tai įmonių sutvarkymo ciklas yra 2-3 metai, tai manau, kad dar prieš akis yra pabandyti ir kitus sektorius. Aš manau, kad studijose SMM man visų pirma davė platų ratą draugų. Aš susipažinau su labai daug įdomių žmonių, kurie studijavo kartu su manimi. Davė labai daug drąsos, nes išmokė, kad nereikia bijoti kalbėti, nereikia bijoti reikšti savo mintis. Ir turbūt padėjo tvirtą pagrindą žinių prasme, davė supratimą, kaip galima mokytis ir ką reikia mokytis vadyboje. Tai, manau, tai 3 dalykai, kurios davė mokykla.